pirmąjį spalio sekmadienį Delfi televizija kviečia praleisti kartu. Šį vakarą keliaujame į sostinę Jeep Arena ir čia BCF LKL pirmenybių batalijose ne vieno pralaimėjimo dar nepatyrusi Vilniaus ryto ekipa egzaminuoja per trejas rungtynes tik kartą pergalės skonį ragavusi Utenos Juventus klubą. Pats didžiausias laimėjimas kol kas yra brandus startas Europos taurės turnyre. Čia į kontaktą su Šulskiu iki galo. Tačiau prisidirbė švelniai tariantoje komandoje. Ir buvo priversas palikti savo gimtąjį klubą, o svečiai atidaro toliau. Žygimantas Kučas vietoj Šulskio. Pasirodė dabar dar kartą, keičiasi gynyboje, Rytas iš toli. Ir taip, šiame mače. O čia iki galo Evaldas Kairys. Čkauskis laisvas. Ir dar kartą nesusikalba, dar kartą Juventučiai. Jucikas vėl į kūną. Vėl kitai pataiko Julius Jucikas. Sirvydis vėl į kairę. Agresyviai iki galo. Deividas Sirvydis. Vėl ateis padvigubint Butkevičius. Palieka savo žmogų laisvą. Beručka iš toli meta taikliai. Skotas ieško variantų. Skučas laisvas. Pataiko iš toli Žygimantas Skučas. Šis nesinaudoja jėga, o čia reikia prasižengti. Bendžius pataiko Arnas Beručka. Echodas į krepšį nežiūri. Būdamas ties perimetrus, Sirvydžiui tik duok, Deividas Sirvydis. Baudžia. Skotas grįžta po lentą paskutinis. Sujudėja kamuolys, goal away. Plius 14, 5. Tokių neišprovokuotų klaidelių. Utenos komandos žaidime Radzevičius iš toli taikliai. Komandas vėl skiria 10 taškų. Ir vėl tik atsikrato kamuoliu. Šulskis. Skučas su įkirtimu. Gera. Šulskio sprendimas. Žygimantas Skučas. Nuo krepšio Sirvydžiui reikia žaisti vienam. 5 sekundės į kairę. Deividas Sirvydis agresyviai ir rezultatyviai. Puikiai. Blokuoja jo metimą Dovis Bičkauskis, o po to dar ir pražanga arbitrai išdėlė. Bendžius iš toli. Pataiko Eimantas Bendžius. Įmetė 27 baudas. 2 plus 1. Įmanomas toks scenarijus, per anksti, tikrai per anksti. Dar galvo. Ažalas Tubelis savo šanso nebesulaukė. Maksimaliai išnaudojo atakos laiką vilniečiai, o po to Eimantas Bendžius deda tašką turbūt. Andriaus Giedraičio sūnus, kuris taip pat kadaise irgi žaidė ryto ekipoje, susijęs su Limožo KSP klubu. 86-65 Vilniaus rytas.